Aš galvoju, kad šiandien buvo viena iš tų dienų, kada žaidėjai buvo labai labai motivuoti. Buvo tikrai užsivedę pirmoji pusėj, smulkios klaidos, neleido mums nutolti. Kažkodėl Panevėžys visi mesdavo paskutinės 3-4 sekundės ir tikrai vis priimdavom blogus sprendimus. Aišku, su tokiu nusiteikimu ir su Panevėžio problemom buvo aišku, kad anksčiau ar vėliau perlaušim rungtynės ir tą padarėm rečiam kelinukį. Taip kad, sakau, žaidėjom pasakiau, kad aišku, einam į finalą, jau reikia dar labiau būti pasiruošusiam, dar labiau susikoncentruot, nes vėlgi serijos trumpėja palyginus su kitais metais ir kiekviena detalė tikrai gauna aukso vertę. Aaron White'as virusą liktai turi. Negaliu atsakyti šitą. Bet, sakė, numetė svorio. Taip. Aš galvoju, kad žaidėjai tikrai stengiasi. Jeigu aš tikrai turėjau problemų iš karto baigiu su Eurolyga, su užsivedimu ir su pastangom, tai dabar tų problemų nėra ir tai yra pirmas žingsnis. Galvoju, reikia vėlgi vis dėlto tą detalių reikšmę didinti ir žaisim arba prieš labai gerą Eurocupo komandą, arba prieš komandą, kuri tikrai žaidžia solidų krepšinį ir kuri jau mūsų yra nugalėjus 3 kartus. Taip kad vėlgi, sakau, čia yra finalas ir tos detalės tikrai, detalių reikšmė didėja, o mes šiai dienai nesam aukštumoj su detalių ir su smulkių dalykų vykdymu, kurie mums kainuoja galbūt, sunku pasakyti, bet iki 10 taškų. Tai yra labai daug. Labai svarbu, žinote, jie turi tikrai daug problemų su traumuotais žaidėjais, tai ar labiau Pauliaus rolė didėja ir šiaip jau jis pasidarė antroji sezono daly komandos lyderis, taip kad jį išimti buvo tikrai prioritetas. Ir tiek Grigonis, tiek Vokapas tikrai puikiai su tuo tvarkėsi, aišku, sakau vėl, jisai Paulius yra žaidėjas su begalinė motivacija, su begalinė noru, jisai, aišku, šiandien sužaidė tikrai solidžiai, bet manau visumoje serijoje mes jį kontroliavom. Aš galvoju, jisai vis tiek išgavo daugiau patyrimo, galvoju, jisai tikrai antroji sezono daliai pasijautė kaip Lietkabelio lyderių, kas irgi galbūt tai nuo Žalgirio dublerių laikų ir netgi ne visai taip ilgais periodais Žalgirio dubleriuose, kada jisai jautėsi lyderis. Taip kad labai svarbu yra, jeigu tu nori kilti į aukštesnį lygį, aš galvoju, kad tu iš pradžių turi būti lyderis žemesniam lygyje. Taip kad jisai viską daro ir tikrai už jį džiaugiamės, sakau, jo, vis laiką sakiau, jo pastangos, jo noras tikrai niekada nekėlė jokių abejonių. Nenustebino, aišku, skirtumas, sąžiningai nemačiau rungtynių, bet, žinote, labai trumpa serija, visko gali būti, tu, kadangi esi Klaipėda, tas namų pranašumas irgi yra tikrai savotiškas dalykas, juk tu ateini ir, žinai, tau reikia laimėti. Dabar kažkiek tai Rytas tą patį žino ir čia yra va, tų serijų specifika ir kas labiau, kaip sakant, susitvarkys su to jauduliu ir dėl to mes nesam labai patenkinti tom sutrumpėjusiom serijom jau, kaip ir šnekėjom. We gave everything what we had. Of course, some moment we couldn't play, we could play smarter, took better decision offensively and in defense also. Again, we had many problems with Žalgiris offensive rebounds and finished game with 20 turnovers. Like I said at the end,
I don't have too many to say to my players. Even when we think that the situation cannot be worse, Kulvieti is finished in hospital. Minda play with the Kupšas play with the fever. Čakarević played on his own weeks. He tried to help us, but he didn't practice like 20 days. We count Sinovac like he is healthy, but he played with one foot, and that's. I feel sorry because we were not in full roster, and I think we could compete better with Žalgiris. Įdėmėme visas jėgas, kurias galėjome, aišku, pritruko geresnių sprendimų gynyboje, turėjome daug problemų su Žalgirio atkovotais kamuoliais puolime. Parungtinių treneris neturėjo savo žaidėjams daug ką pasakyti, tiesiog labai trūksta žaidėjų, Kulvietis atsidūrė ligoninėje, Sinovecas žaidžia su skausmu, kaip ir Kupšos, ir treneriui gaila, kad šitoj serijoje negalėjo turėti visos sudėties, jis mano, kad komanda būtų galėjusi kovoti su Žalgiriu geriau. Questions? Are you expecting to see all these guys bronze medal in the series? Right now, roster like this today is going to be okay. If we play in the same roster like today, it's going to be okay. Because here you never know what's happened during the night. Kulvietis is in hospital. We don't know what the most important thing that he will recover. Areogbu, like, tough to say. It's like 80% he will not play. Simas also, and we will see reaction for Čakarević and Sinovec could twist ankle again tomorrow or day after tomorrow. Trenerio buvo paklausta, ar jis tikisi visų žaidėjų sulaukti, sako, kad turbūt, kad ne, būtų gerai, kad žaisime tokios sudės, kokia dabar yra, ir sako, kad žiūrėsim, kaip rytoj jausis Sinovecas ir Čakarevičius, Robu turbūt nežais, kaip ir Simas Jasaitis, o Kulvietis yra ligoninė ir neaišku, kada atsistatys. I saw that, but I made sub immediately, but he's okay, I think. It's nothing serious. Coach, because of the moment when you used Dimets, Kukšas and Parolis at the same moment, was it like the first time? What was the strangest lineup you used this season? I didn't have choice in that moment. Foul troubles, players get very tired, and I risk a little bit with three big guys play zone. It wasn't so bad, but you know, at the end we made some mistake. We allowed them offensive rebound, and they're if they give them second chance, they are very good players, EuroLeague players, and of course they will punish you next time. Ten ir buvo paklausta apie sudėtį, kai žaidė Kupšas, Dimecas ir Trolis, sako, kad buvo priversta žaisti tokio sudėtį, nes žaidėjai buvo pavargę ir prisirinkę pažangų. Tada gynė sezoną, viskas nebuvo taip blogai, bet Žalgiris atsikovojo kamuolių, pririnko taškų ir tokia situacija. Coach, what do you think about the outcome of the result in our series and which opponent do you expect to see? No, really, to be honest, I didn't think about second semifinal pair, and I really don't want to say nothing. We will see. We will see tomorrow what's happened. I respect both teams, great coaches, and we will see tomorrow. Treneris sakė, kad negalvoja apie kitą pusfinalio porą ir pasižiūrėsim rytoj. Galbūt išsiaiškinsim, kas pateks, bet gerbė abi komandos, kad ir kuri kovotų prieš Lietkabelį dėl bronzos.